Šiandienos vaizdo įrašo rėmėjas Zeb Hosting. Zeb Hosting siūlo daugiau nei 100 žaidimų serverių. Be to, Zeb Hosting yra vienintelis 5M oficialus partneris, o 5M serverio hostingo kaina prasideda nuo 4,90 €. O jei reikės pagalbos, pas juos veikia 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę live supportos. Naudok mano kodą Stitchas ir gausi 20% nuolaidą. Zeb Hosting. Tiems, kas nori daugiau galios. Tikrai ne aš. Na, aš irgi nemedžiotojas. Aš ir ne. Tai kas medžiotojas, kopas? Ar tu finkeri? Ai, na, na. Gerai, ką čia dabar daryti? Jai, mirsim. Reikia akumuliatoriaus, degalų ir raktelių. Ir su mašina galima išvažiuoti. Palauju, pusė palaudos. Reikia ieškoti per namus. Alo, ar kartu? Atinkė? Aš žinau, kad tu čia kažkur esi. Visi snūkim. O, matau vieną. Memba. Tu nematyk. Aš net ginklą jokio neturiu. O, mačiau jau gali veikia. Su kuo tau per galvą pistil. Taip, kaip jis iš meškerės. Meškerė radai. Aš jau su kablio galvą. O, raciją radėjau. Blet. Tai raciją naudotis. Blet, aš kažkaip užstrigau. Kaip išlyšti šią. Pašaukiu. O, brany. Palauk, blet, aš kažkaip užstrigau rimtai. Jau galvą. Papjausi, papjausi, nu ką padarysi. Blet, aš rimtai užstrigau čia. Aš čia pats nesu pats. Blėt, kur tu didelis nachu. Atsipist nachu, tu nuo manęs nemok padaryti. Blėt, suki nestav, vartis pogalai. Kaip jis atirštus į akis, eik tu nachu. Atiduok akis. Pizda, blėt. Papjavė dabar. Tai karočiai, ar užsibūginau vas, kas čia buvo? Man pirštį dabar kraujuoti, nu, kad jis tiek daug kraujuoji tu. Tai zaibys daug pažaidžių, lagdą pasiėmė. Tu grįšiu. Kaip išlysti man iš čia, togal? Ta prakeikta valkis. Aš tai tau ateisiu padėt. Nu tai, nu tai padėk, nu. Atbėga. Nu tai aš palauksiu tada. O kažką kitą matau dabar. Biškį pasižaisiu maistą reikia. Bet rimtai čia gaunas, aš man kažkaip ant valtės užlypęs ir negaliu išėti šios. O, žinot ką radau? Mašinus raktelius. Mums trūksta dabar tik tai baterijos ir benzino. Ir jau išvažiuosim nafik iš čia. Nu jo, aš palauk. Bėgai ir bažnyčia pasimelt. Ne, aš jame kankinsiu, aš stovi valgyti. O tu atrodo... Ai čia, ką čia kapinės? O čia taip, vaizdas mirguliuoja. Labą dieną. Labą dieną, kaip jums tekasi? Ką čia darai? Ai, ką, kuo? Ne! Aš tave pasigausiu paskui. Įdarė! Ant nugaros nesodas. Aš ką tada jau papjausiu gerklą. Su peiliu. Nu, bėžiu, skalbą. Ai, ką, nu, kadangi su peiliu jam. Ai, ką, ki?
Na, ko per langą kaip visą. Leiskit mane iš čia, pogalai. Baig tu čia man tą ekraną sumarudysime, ekranę. Gerdi, koročio, užtrauk man iš čia. Aha, pasipurškai tas atrantą. Kuo tu čia padarėjai? Su dviem mačetėm. Na, eik, nahui! Dėdė. Kartą. Ты че, стабди карклюс, нахуй. Ой, нахуй. Ну, какая, ну шове, бля. Кельме. Ты сауш нахуй. Рынке, ман. Не, уж как мане, че мане снера. Не, нахуй, че на мус гряуна. Деды. Ка, двори. Не, не на мане, че. Не, не, мане снера, че. Ааа, нахуй, иди. Noriu pasakyti, aš vieną atlikau. Ne, ne, pabėgsiu čia. Ateik, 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 numaudžiu. Bėg, storas. Tai ką, ko? Nu, tai greitas, greitas. Ne, ne. Nepadaigiau. Tik čia. Storas, bet greitas. Tik čia, rubailiuk. Rubailiuk. Oi, nu sakai, trenka. Sulūžo mano. Tik jėgus pas dėda. Pas dėda per daug jėgos, negalima šitai. Kurto. Gerai, viskas, dabar tai tau viskas. Aš dabar tave. Kaip šašlyką pasveikti. Ir slėpties. Manęs nėra čia. Ne, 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 viskas. Ai! Gerai, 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 viskas, pasiduodu. Dabar kaip nori, dar gražiai. Aš dabar pabėgsiu. Dabar tau viskas, viskas. Aš dabar tai pagausiu, sutikau. Ne, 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 atgal. Dabar apsikabinkim. Na gerai, susitaikim. Gerai, ne, ne, pa, pasikalbu. Susitaikom. Nu, susitaikom. Gerai, susitaikom. Susitaikim. Jo, galime irgi. Čia tu trankai, nu, susitaikim. Kiek aš spaudinėsiu? Nu, susitaikom, susitaikom. Na. Zurročin čia tą klaviatūrą reikia. Na, tu cipysina manęs, gle. Aš taip pažiūrėjau. Vainis, nahui, su durim. Ką ten darai? Ką ten reikia? Dėdai, taip pat. Čia atbėgais jau. Jau man pizdai. Jau man pizdai. Pala, pala, pala. Nu, sustaigom. Nu, gražiai. Spaudinėsiu gal. Palauk, palauk, palauk. Nu, apsikabink. Wow. Tu nenori, matau. Nu, nu, bet tai aš noriu apsikabint. Oi, blė, dar kartą. Fuh. Да, со спаудинием, гарай. Блядь! Блядь, эйк нахуй, спасай! Лори да пал. Кораит нори. Кор нори. Ха-ха, не викелес! Блядь, погава, мы заслужим, не сюда.
Ne, pagaliau. Apsikabink. Susitaikom. Susitaikom. Kokia čia dirbtinė paima darai? Susitaikyt, apsikabinau. Mes bleka, vien tos pačios valkės pasiksiu, tai aš ką žinau tada. Pradėsiu pykti. Čia neki tą valtį. Ne, ne. Ta plauk nori kažkur. Bet žiūrėk, čia polisa raivo. O, girdėjau policiją. Jo, policiją atvažiavo. Malai, bėk, bėk. Visaulė pralanga. Meldžiai čia biškiai. Dėdai, padėk. Ką nori? Neški mašiną tą kumą. Jis netoli, bėk, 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 bėk. Jau, blei, pjaus. Jau, kastruos. Aha, keptuvė. Už keptuvės ką paimsiu, ką paleisiu. Paleisiu tą turną galvą. Benziną radau. Aš turiu akumuliatorių. Mums reikia rakčiukų, reikia pačius mašinus. Pačius mašinus. Reikia rakčiukų ir pysinam iš čia. Ai, varam. Aš neturiu mepą. Kur jūs esat, blėt, visi? Nešu, kurai mašina. Visi čia įsiskirsia. Tai aš kuris prie mašinos esu? Aš prie mašinos. Tai to jau atnešu benzo. Kaip ble? Andreika, eik palaikyt. O, pakalai! Bėk, bėk, ble! Jonai, saugok mane. Eik, tu mahu, kaip jis liūdė. Bėk, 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 bėk. Strigau vėl! Nu jau šį kartą suorim, vėl. Ate. Papjovė? Bėk į kitą pusę. Bėk tu nuo manęs, bėk į kitą pusę. Jonai, Jonai, man atrodo, jisai kažkur pas jūsų ten atvarą. Bleč, tiečiai, nahui. Mes pirėm slaptą. Nu, mes jau pripylėm degalą. O, čia killers, čia killers. Dagai, jie nemėginė. Jie tą mašiną kitoj pusėj opės? Kaip tu nahu mane matai? Blet, pagavo mane. Iškart nahu užpioja. O, kurva. Radau, radau, rakčiukus, varum prie mašinas greitai. Mani vejas. Bėk, akumą dėk. Davai, draugą. Davai, davai, davai. Teikia, teikia, teikia. Pusį darom duris, darom duris. Ne, į tą pusę darai duris. Kurva. Kodėl taip greitai? Papjovė. Nu, kas dar? Bliat, džiaugis, kad kūra uždikti nevaldybą. Ha, nebūkis, liet. Ateik, kūrova. Na, ateik, ateik! Dėdė, duok iš pagalį pagalvą. Bliat, pagalvą! Nu, atsus spaudinėjau, gerai. Ui. Nu, kūrova, šitą tai ragas tam. Viskas jau ateik, draugas. Mes galim pašnekėt, palauk. Va, blėt. Vyviu nepakalbėt. Nu, kurva, neišeisi tu iš šito kambario. A kas, jeigu durys išlaužiu? Labas. Aminiesi tu jo, papa. Kodėl aš tu nieko padaryt negaliu? A! Tu
džiaugiasi šis pro langą. Ar tas už šok negali pro langą? Čia taip yra, čia kas lipti mašiną. Turi traktiuką, traktiuką, blėt, dėdas, bėg kur, bėg kur, čia nakui. Važiuok, dėdai, vienas. Važiuok, nu kurvo. Važiuoju, važiuoju, važiuoju. Vaik tu nakui. Ja ne važiu, dėdas, kurva. Vis dar, kur čia važiuoti reikia? Lauku. A, nutrenksiu. A, ai, kturna. Pistiet. A, ne. A, ai, kturna, ištraukė pidaras. Pizda, nahui, viskas papjovė. A, jau pizda. Mašina, blėt. Ta, viskas. Aš su ja iš jį atsitrenkiu kaip į sieną, blei. Ne. Galėtų kokius 2000 metus šodį. Kodėl jis ten patoji veikštą? Taigi žinai, šodį vaikštą. Visus kartus vienaragis, be. O tu ką tie policininkai? Kur tie policininkai? Find them, Jason. Na! Make them pay for what they did to us. Pala, dedas dabar, ne? Ir... Jo, nu ką? Alioro, ateik į čia dabar. Vainam, ką ta policija daro. Na ką šuniuks daro? Pabazarink. Tai pabazarint, nueisiu. Kur ši prie manęs netoli laksta? Ne, nieko. Iškvedžiau pastiprinimą kažkokią. Tu, ble, Džonai, raminkis. Su tuo pastiprinimais. Reikia, dėdus, reikia. Prieš tave reikia. Ar radau degalų? Mašina. Padėdė į vietą, ne tavo. O kaip pračiai naudot, aš šlaciją pasiėmiu. Tai tiesiog šneikėsi ir man atrodo, mes girdėsim, kurie turės tą raciją irgi. Jo, jo. Bet o kas ten per... Pala, mėlynas mašina, tai čia tipo mašina, ne? Bet tie mentai čia veikia. Aš noriu ramiai žudyt. Hello! Karo, čia matau dabar, kur važiuoti reikėjo. Ja, bėl, nėla! Nėla, aš bėl pirms numirsiu. Ai, paliksiu štai ramybėje kol kas. Jo, nu, kad nematyčiau, bet prie mašinas. Prie mašiną degalų išpilt. Kur ačiukas? O, blėt, pas mumis. Ai, blėt. Hello, motherfuckers. Naudojame sprogą, kol nėra čia jo. Ieškom kitų laikų. Hello, dear. Ieškoti trakčiuko, blėt. Kažkas man pataikė. Dominikai, bėg per šitas duris. Aš pro langą, nakui, šokau, blėt, įbėdėjau. Pagal kitą inventorių atsidaryti. Adu, rakčiukus. Čia. Ei, jis nakų, blėt. Į kampą. Stillwater kampas vadinas. Žinau. Aš turiu mepą. Kur bėg, kurva? Kas čia tos rakčiukus? Nu, kurva, pizdajim. Visus iškaudysiu. Po vieną. Pabandyk. Ne, nu, iš peiliuko pisa. Iš peiliuko. Man ir peiliuko buvo. Tai bus ir iš jie jėtės. Padėkit iš kūrės. Ne, tenai susai. Blėt, nepataikiau, kapok nakui. Ne, blėt, rodė, kad rūsų. Pataikiai. Trys atbėga nakui. Rakčiuką, kurva, rakčiuką. Daryk, kurva, duris. Jisai prie jūsų, blėt. Ištrauksiu gaidį dabar. Kur mašina? A, rakur, va čia, ką čia darai? Trenkit, prašau, padėkit. Ne. Daužom, nakui. Eina, ja nakui. Daužom, važiuok, kurva. Palauk, nevažiuok. Laukit, e. Na, nevažiuok, palauk. Ne daužom mane, negali, negali. Važiuok. Visar tam išvažiavo. Laikit, nakui. Stok, kurva. Atsiprašau, bet paliko, blėt. Naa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 
Ой, блядь. Ну, важава. Важёкет, важёкет. Кур, кто? Ми хай здовжуйся. Блядь, что я твой рот втяну нахуй. Представь, как спосик из бо. Гриди. Памент рейка там. Продолжай. Продолжай. Мяс побегал? А, Райда, ты же спойлер. Всё. Мяс стою. Всё. Побегаем. Усмолга, нахуй. Надо. Ай, бета, че так ты стек или побега? Ну, курва, дед боди сэро. Да, зем. Ну, блядь. Бейсбольки. Ой, блядь, уж мене сисай. Vienas nakus. Jau čia teleportuojasi dabar. Su dvimetriniu, blėt. Galą žiūrėkit galą, blėt, nes gali iš galo taip pat teleportuoti. Jisai buvo tam keliukį, kažkur tenai stoji keliuką. Jo, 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 matau ant keliuką. Bėga, bėga. Su prieki busu. Ne, ką čia? Aaaa, tu. Jis aviški, blėt. Ateik čia, nakus. Ateik čia. Какой ты сволочь! Ты Ну курва! Видишь, голову обсвоила на смуге. Блядь, последу нахуй! Всё, Вескас, Вескас посыкался. Побегай, Джейсон! Побегай! Вот так и ты пила. Попали в антменту! Сразу не галеял. Ты его сурвайвер. Бег, Йонэ! Шаля, блядь! На! Франка, на! Бег! На! Всё! Давай. Я мент, там пофиг, мне хай надавись, нет. Наташ, ты кашки побег. Рейпина, мергит, всем пох. Рамо! А, эрдамбушам! Писочку! Labas, pažiūrėk, kaip aš stumiu. Nereikia visos man tavo komercinių pasiūlymų. Kai atlekiu pas tave, visą laiką su bizniu. Verslo čia pasiūlymų.